Čia visi, išskyrus Edgą, man atrodo. Mes visi žiauriai fleksų skinais esam. Edga šiuo blogai jaučiasi, reikia Edgą numest kokį skiną. Eit man vienam? Ne, man, nebūsim šiandien 700. Aš nemanau, kad gausiu elo už... Pala, galim nueiti į naršyklę. 23 gausiu, sakau, kad neužteks. 2-3. Elo vidurkis 800 pas mūsų komandoje, o pas priešininkus 7-5. Keista, kad žmonės veise klausė, where are you from, jeigu tu gali nueiti į profilį ir pažiūrėti šalį. Tipo, tau nereikia klausyti, iš kur mes turėsim vėl Britų airių, kas yra gan dažna tokiu paros metu. Net ir CSO matchmaking, aš pastebiu, kad Britų airiai žaidžia apie pirmą nakties. Taip pat, bus overpass mapas. Sako Edgaras, aš čia, iš kito game'o, kartu su Speksu. Ne teammate, blėt, Edgarai. Ai, pala, tu toj pačioj komandoj. Okei. Okei, Edgarai, tu airis esi. Jis yra įdomu. Jo, Edgaras sako, čia aš. Kiek pas tave valandų, Edgarai, jeigu tu rimtai iš airijos esi? Va šitas. Edgaras. Dar tik tais prie 15-12. Ai, va, sakau. Anksti. Jo, bet šansai iš tokiam bairiui. Bet žinojau, o žiūrėk, Edgaras moka pjaustyti. Dude. Koks gražus dopleris, kevram. Bent jau ant play side'o. O, jo, hitinau, nice. Mes galim su juo žaist dviesiam. Tai va, jau ketvirtas mūsų game'as, testuojam Robso nustatymus. Biškį jau pavargus ranka petys, nes... Au, nice, bet Edgaras pasidarbavo, kol mane ten šaudė. Net, nu kebrytė, tokį skiną turi. Factory News, ta trekništa uspa. Jeigu čia tą patį žiūrim. 500 PM eurų. 500 PM eurų galimai jau uspa kainuoja. Jeigu minimal wear, tada 2 PM. Flash B. Already B. Ar čia ir tas mūsų žiūrovas turi naifą, nes dabar jie diskutuoja apie skinus. Lygtais ne. Čia tas va Dženis turi peilių ir visko žmonės diskutuoja. Jis turi va šito Dopplerį faktorinių, Phase 3, tada turi Gut Knife'as tą trekinį, Tiger Tufa. Dar vieną peilį turi tą trekinį, 3 peilius turi, net nežinau kam. Galila signalą field tested, Max 7 turi gražų, Ateris, tą trekinį. Bet čia ne tas bičas, man atrodo, kebro. Čia kitas. Čia tas, kur Dopplerį peilė. Aš net ne tą atsidariau. Ir man jis jau visai nustebino. Jo, jau gailisi, Edgaras, tikriausiai, kad su manim papuolė ir siek skinais rūpinuos. Man įdomiau skinai yra. Visiem kažką reit. Veikt bus. Yeah, it's stay now, I think. Oh my god, two, one long. One more light. One from behind. Tai pala, kuris tada prie babkių, hebra? Hellboysas tada, aš ne tą pažiūrėjau. Hellboysas yra prie babkių. Ne, pas jį field tested vis dėl to. Kill confirmedas. Jis Factory New Wildfire'o turi, hebra. Wayne. Avapa. Jis, man atrodo, irgi porą šimtų kainuoja. One more. Eik tu na. Susauta, blėt, uspa? Aš grįžau prie šitos M-kės, kas nepastebėjot. Jinai kainuoja 200 PM eurų kažkas tokio. Aš jas nenaudoju ir nežaidžiu dėl to, kad... Jinai su duslerkį yra, aš nemėgstu M-kės su duslerkį. Mūsų Edgaras yra airijos avaperis, išeivis lietuvis. Connect. Ai, davai, imi. Nice. Huu. Sako laimės, kad skinų turi, nereiškia, kad gerai žais. Nu tai, aš esu to pavyzdys. Palyginus, kiek titulų laimės. Almost sight already. Nice go, my last. Purple, Stevie. Connected, they're pushing con. Pushing con. Stevie, purple, go back. One more. Rushes Stevie, or... Oh, where?
Sako, Vilius, aš jau visas tavo transliacijas, aš nesprantu, kaip tau nervai išlaiko, aš tosi būčiau kombo per pusę sulaužęs išmetis per langą. Lyg šiaip sulaužyt kompo negana, reik dar per langą išmest. Dar po to grįž surinkt apačio ir padegt į krūvelę ir pašok dar aplinkui, nežinau, Viliu. Bet kiti visai nežmogiški. Pomo, yellow, watch. Fuck, there's two guys near the fountain. Važiūrėkit, žiūrovas čia mūsų. Random, tiesiog random papuolį bičiukas. Jis suradų streamą iš karto atėjo. Flashing, palauk, flashas. Dabar reik. Down low. Small play, guys. Both toys. Nice. Sako, tu į game'o ne į streamą. Taigi čia nėra ką koncentruotis, Edgar. Nėra ką čia... Kai tu taip loši, tai man tik vienas džiaugsmas. Blėt. Mane botas nupiso. Dar tai būna. Spektai čia botas buvo. Jo, aš žinau. Aš bandau suvirškinti. Oh, there's tons of them. Ajajaj, Edga. Jau tau neidas nepadės dabar. Bet komandos draugas. Ah, one toli. Nice. Čia kuriam žalos padarė? Yeah, boy! Easy. Irgi, vat, irgi turi kietą. Čia visi su kietais skinais. What the fuck? Pasnei, vietoj bičiukas turi Bowie. Case Harnedą, ant kurio dahuja mėlynos. Piršnės turi field tested kažkokias. Čia visi, išskyrus Edgą, man atrodo. Mes visi žiauriai flexus skinai lėsą. Edgą šiuo blogai jaučiasi. Reikia Edgą numest kokį skiną. Sako, reikia. Behind connector. One connector. And one heaven. Just hide, can we hide? Just play time, guys. Taking it. Nice. Oh, so easy. Wow. Nice. Nepavysiu aš Edgas, nors ne, blemo, vienas kilas mus teskiria. Kokiu aš čia dar skinų turiu, kurie nereikalingi? Ai, va, aš jam galėčiau uspą numest. Tai va, rožinius, tipo, pasidarėm. Nu, tipo, pasidarėm iš mėlynų violetinius, iš violetinių du rožinius. Nice. What? Tokie, kaip čia pasakyti. Irgi botas Edga nupiso, There's bottom middle. Jo. One behind, he's got an SSG now. Oh, missed the instant. We could rotate back, we got time. Talking about behind. Jo, nice. Sako, Edgaras, gero streamo. Tai tu dar neišėjai. Dar vienas raundas. Dar nebaigėm. Edgarai jau dėkoja už game'os. Šis, jie turėjo paroko, mes daug kločių paėmėm. 1, 2, 3, 4 kločius paėmėm. Šis pradžioj dar vat vienas buvo. 5 kločiai, tipo, kurį po vieną liko. O dabar irgi vienas ant vieno. Net paskutinis raundas yra kločios. Net paskutinis game'as yra. Tai vat, padonėtinam Edgarui kažką. Aš turiu šitą rando mus paskau galiu atiduoti dovanų. Jis vienintelis neturėjo. Neturėjo skinų pas mus komandą ir kinda geriausiai žaidė, tai reik paskatinti žmonės, kad taip o šiaip už gerą žaidimą. Tiesiog už gerą žaidimą linkėjimai Airijoje. Atstovas Lietuvos, žiūri lietuvišką turinį, nice. Užgaudo, žaidžia gerai. Visos varnelės. Kad gali donate'ą gauti nuo manęs.